Ir dabar tradicinė rubrika Gamtos inspektoriai. Taip, o šiandien rubrika kaip reta marga, tai ir brakonierių pagauta, išdorotas stirna, kilpos, tinklai, ardomos mašinos ir net karantino taisyklių nesilaikymas. Tiek pažeidimų Marijampolės gamtosaugininkai rado vienoje kaimo sodyboje. Nors pareigūnai ten atvyko patikrinti tik vieno pranešimo. Sodybos šeimininkui ir draugams beliko tik tai skėščioti rankomis ir mintinai skaičiuoti, kiek išimtinių ar net tūkstančių teks pakloti už baudas. Visą tai pamatysite rubrikoje Gamtos inspektoriai. Marijampolės gamtos inspektoriai Vilkaviškio rajone, vienkiemyje šalia Bartninkų kaimo. Kartu ir policija. Mat žmonės pranešė, kad sodyboje nelegaliai nušauta stirna, o ten, kur ginklai, situacija pavojinga. Jis reiškia, kad tai yra nušauta stirna. Nu, tai kilo įtarimas, gal gali turėti asmenys. Nelegalių šautus, nes buvo žinoma, kad tėtoj sodyboj tikrai medžiotojai negyvena. Šeimininkas būsit? Na, taip. Na, šiaip tai mama šeimininkai, bet mama pasiesi. Dėl. Vienas, kas dar yra čia? Jo, pasijungiau dabar jau. Gerai. Gerim. Su kuo? Galima gerda vakarą. Žmonių? Daug? Da, ir dar trys. Sodyboje šeimininkas lėbavo su keturiais draugais, iš viso penkiese. Švesti buvo ką. Vyrai kaip tik buvo išdoroję stirną. Stirnas, kur dabar? Kur stirna? Kas tu? Stirna. Kaip kur stirna? Nu, mėsa stirnus, kailiai, šaltuvai kur. Vis nesisiekėjau, viskas, dabar viską tik vyksim. Jau neturiu šaltuvą. Tada stirna, kur rodykit, pradam nuo stirnus. Rodykit. Aš pradžių bandėjau žmogus lygtai neigti tą atvejį, bet pamatęs, kad jau turbūt nepavyks įsisukti, sutiko bendradarbiauti ir jis gyvenamos patalpas parodė, talpose sukrautas, jau stirnos skerdienas. Sodybos viduje žvėriena keliose induose buvo pamerkta į vandenį. Tai dabar iš kur gavot ją? Iš krūmų. Iš krūmų, ne? O tai kaip? Kilpa? O tai kur kilpos? Apžiūrint skerdieną mums iš karto jau, nu, kilo įtarimas, kad gali būti gyvūnas tik sumedžiotas kilpomis, nes ant kaklo srityje matėsi tokie pažeidimai būdingi, atsirandantys, kai žmogus yra, kai gyvūnas smaugėsi. Kitame sodybos pastate vyras parodė, kur stirna išdorojo. Ten pat dar buvo virvė nugaišusiam žvėriui pakabinti. Taip pat stirnos liekanos, oda, galva. Patelį. Patelį. Saugusi patelį. Pareigūnai paprašė šeimininko parodyti, kur stirna pagavo. Vyras sutiko, nuvedė gamtosaugininkus prie krūmų. Čia rasta jau paspesta kilpa kitam žvėriui. Tai va, matau jau iš čia kilpa, ne? Kiek jų pastatė? Vieną? Bet tai, o kurio vietoje pagavot? Vyras patikino, kad kilpa tik viena. Žinom, nu, tokias veikla, kas susimlėja asmenys vienu tuo įrankiu, nesinaudoja, dažniausiai tai būna keletas tų dedama įrankių tam, kad šansus pasididinti. Bet asmuo kategoriškai turnu ne, yra būtent šito vietoje buvo jinai pagauta ir daugiau tikrai nėra pastatyta kilpų. Pareigūnų neįtikino ir vyro argumentas, kad stirna buvo pagauta būtent čia. Vis tiek, tas gyvūnas būna pagautas, jis momentaliai nežūsta, jis ilgą laiką kankinasi. Ten jis blaškosi po tą vietą, laužo šakas žemę. Nu, ten matytų vietų, kad net ten jinai buvo pagauta. Pareigūnai nusprendė patikrinti, ar vyras nemeluoja. Jis buvo nuvežtas namo į sodybą, o iš ten į pamiškę atvežtas jo bičiulis. Šeimininkas tvirtino, kad būtent su juo dorojo stirna. Bičiulis buvo daug atviresnis. Parodė, kur paspestos dar dvi kilpos. Pagal pėdsakus matyti, kad vienoje iš tų vietų stirna ir buvo pagauta. Čia viena ta. O tai kur pagavo tą stirną? Kažkoje vietoje. Čia šito vietoje nepagavo. Vien kilpomis ir subrakonieriauta stirna vyrų bėdos nesibaigė. Pareigūnams apžiūrint sodybą buvo pastebėta plūdė nuo tinklo žuvims gaudyti. Užkliuvo mano akis, žiūro ant žemės, guli tokie detaliai plūdė, vadinama, kuri naudojama yra tinkluose. Ir iš karto sukėlė įtarimą, kad gal yra kažkas dar ir žvejybos draudžiamų įrankių asmenį, iš karto pradėjom reikalauti, kad pateiktis sutiko, kad taip turiu vieną nenaudojimą, man čia atvežė ir jis tokį net nežinau, kad naudotis, bet apžiūrėjom tą tinklą, nu netoks, nenuo to tinklo tą dar plūdė. Vieną tinklą šeimininkas parodė pats. Slėpė į vyras po tuščią tarą, kurio sukaupęs nemažai, tik nesigyrė per kiek laiko. Tai čia, žinot, kiek laiko. Na, pažiūrėjau, kur šitos tinklai.
galima uždėti. Nežinau. Kur ne ta? Kiek čia jų yra? Nežinau. Dar du tinklus pareigūnai rado apieškoję sodybą, bet ir čia ne pabaiga. Pastebėta daugybė ardomų mašinų detalių. Mašina, ką aš čia? Ardot mašinas? Ne, jau išardė. Išardėte, ne? Jo. Tu matėm, išardytas gal dvi, du arba tris preliminariai automobilius, detalės sudėtos, paklausos, iš kur čia atsiradė. Asmenys prisipažino, kad anksčiau, kad jie nusiperka ten už 100 kažkiek eurų. Automobilį, bet kadangi jį taip įparduoti į metalo laužą, tai labai dėlis įskaičiavimas, tai jie pašiausiai jį išardo tą automobilį, atskirą atrušiuoja, plasmasės metalą priduoda ir tai buvo išaiškinta nelegali transporto priemonių ardymo veikla. Be subrakonieriautos stirnos, be paspestų kilpų ir tinklų maišuose, be nelegaliai ardomų mašinų, vyrams surašyti ir dar vieni protokolai. Kadangi sodyboje Liebovo penkiese, skirtos baudos už karantino taisyklių nesilaikymą. Apie pastebėtus pažeidimus aplinkosaugininkai gyventojų prašo nedelsiant pranešti tiesiogiai aplinkos apsaugos departamento telefonu Vilniuje 273-2995 arba telefonu 112. Dėkojame už sąmoningumą.